Taigi šiandien startavo konkursas Praeities stiprybė dabarčiai. Ir tai yra naujas konkursas, kuris jungia moksleivių, mokinių tyriamuosius ir tyriamuosius kūrybinius ir tyriamuosius gebėjimus. Ir manytumėm, kad gegužės 13, kada numatoma konkurso pabaiga, turėsim daug įdomių darbų. Mokiniai bursis į grupės nuo 3 iki 6 mokinių ir savo gyvenamoje aplinkoje atras laisvės kovas menantį objektą, materialų ar nematerialų. Jį kūrybiškai interpretuos, atskleis, pasinaudodami šiuolaikinėm technologijom. Ir manau, turėsim labai įdomių atskleistų istorijų, kurios nustebins Lietuvą.